Labą dieną, mėly TV6 kanalo žiūrovai, Palangos sporto centras jūsų ekranuose, jame antra diena, kaip vyksta Biosil Baltijos moterų krepšinio lygos finalo ketvirtas ir TV6 turėjo dabar finalinis šio savaitgalio akordas, tai yra finalinė akistata dėl pirmosios vietos ir Klaipėdos LCC tarptautinis universitetas susitinka su šiame sezone dar nekarto nepralaimėjusiu Rygos TTT klubu. Na, tiesioginės transliacijos metu būsime dviese, aš Tautvydas Kubilius ir legendinė Lietuvos krepšininkė, daug kartinė tos pačios Baltijos moterų krepšinio lygos laimėtoja Rima Valentinė. Labą dieną, gerbiami televizijos žiūrovai, man didžiulė garbė ir laimė būti čia Palangoje ir matyti, kaip lietuvaitės bandys atsiimti čempionių titulą iš Latvių. Kaip nusiteikusios, kokioje formoje, dar jums neišduosime. Vakar pusfinaliai buvo tikrai nelengvi. Ir viena ar kita komanda patyrė traumų, turi šiek tiek sužeistų žaidėjų. Labai tikiuosi, kad joms pavyko atsistatyti tiek, kiek įmanoma per vieną naktį. Na ir linkiu taiklių, gražių metimų. O žiūrovams puikių emocijų. Na, bet kokiu atveju mažų mažiausiai vieną krepšininkę iš Lietuvos iškovojančią aukso medalius šiandieną turėsime. Gabija Meškonytė atstovavo Rygos TTT komandai. Į vakar pusfinalį galbūt ir nežaidė paties geriausio savo mačo, tačiau tuo metu, kai Kairi Lambert patyrė traumą, nominali Rygos TTT perimetro lyderė, būtent Gabija Meškonytė svarbiu metu ėmėsi iniciatyvos ir ženkliai prisidėjo prie to, kad Rygos klubas laimėtų prieš Vilniaus Kibirkštį. Aš manau, kad toks įvertinimas Gabijai, kad atsitikus tam tikrai nelaimiai arba kritusi duobė komandai, treneris būtent išsirenka jos pagalbą. Reiškia, pasitiki, reiškia, vertina jos meistriškumą ir tai yra didžiulė, didžiulė paraiška į Lietuvos moterų krepšinio rinktinę, į
vedančio žaidėjos pozicijas. Dabar kaip tik ir matėte, ką apie trumpai savosios ekranuose, na, viso sezono metu yra viena iš kertinių Rygos komandos žaidėjų, 16,8 pelnomo taško. Solidų sezoną tarptautinį turėjo ir Rygos TTT klubas Europos taurėje, ten iškrista ketvirtfinalyje. Dabar pasiklausykime abiejų komandų trenerių minčių. Coach, the most important game in Baltic League. What your thoughts before upcoming final? Good game against good opponent, we go and work all season long for this kind of games, and we need to enjoy. We need to enjoy and understand that small things make difference. Thank you, coach. Turime mėgauti šiomis rungtynėmis. Treneris, svarbiausios Baltijos lygos rungtynės šį sezoną, kokiom nuotaikom ir mintim pasitinkat? Viskas gerai, vakar tikrai didelį krūvį gavo pagrindinės žaidėjos, bet emocijos mumis veda į priekį ir su gera emocija šiandien bandysim kautis. Ačiū ir sėkmės. Taigi, abiejų komandų treneriai pasidalino savo įžvalgomis prieš mačą. Vyriausiasis Rygos TTT komandos strategas Martinas Gulbis akcentavo, kad reikia mėgautis ir reikia džiaugti šiomis rungtynėmis, o jose svarbiausia bus mažos detalės ir prisimenant pusfinalio mačius, na, abiems komandoms sunkiai sekėsi įsibėgėti, sunkiai sekėsi išnaudoti susikūrėmas progas. LCC, tarptautinis universitetas apskritai, tik ketvirtajame kelinėje pabėgo nuo Klaipėdos Neptūno Amberton ir ten sesės Majara ir Majis Sadija suvaidino turbūt lemtingą vaidmenį. Rygos TTT komandoje dvi žaidėjos patyrė, na, tokias rimtas traumas, tačiau šiandien stebime jas per apšilimą, apšilinėjančias, na ir Latvė Vanesa Jasa tikriausiai ryšis išeiti aikštelę, o amerikietė lyderė Kaira Lambert apšilimo pilnai nebaigė, tai ko gero ne. Ji yra su sportinė apranga, ji yra ant atsarginių žaidėjų solelio, tačiau jos nėra aikštėje. Greičiausiai darome spėjimą, kad jos ir nematysime rungtyniaujančios. Dėl to tai yra komandos varikliukas, ypatingai kalbant apie polimą, tačiau ir daugiau. Stiprių žaidėjų tikrai yra TTT komandoje. Viena jų Jeva Pulverė dabar išprovokuoja pražangą kartu su ja aikštėje Margo Klave, Aleksandra Stepanova, Gabija Meškonytė ir Evelina Oto. LCC komanda rungtynės pradėjo su Urtė Slavickaitė, Gerda Raugužudytė, Elizabete Bulanė, Lina Locinice ir Majis Adijas. Jeva Pulverė yra viena labiausiai patyrusių žaidėjų Rygos TTT komandoje. Beje, vieną sezoną yra rungtyniavusi ir Lietuvoje, Vilniaus Kibirkšties komandoje. Ir kaip savo komandos draugė, norėjau pabrėžti, kad ji ypatingai gerą darbo etiką turintis žmogus. Yra laimė turėti ją komandoje. Tiesa, pusfinalio mače Jeva Pulverė, na, neparodė geriausios savo versijos, sunkiai sekėsi išnaudoti savasias progas, atakuojant krepšyvos, du metimai iš 11 pasiekė tikslą į žaidimą ir didžiąją dalį savo taškų jis susirinko baudomis. Čia Locinėse iš trijų taškų zonos ir pataiko viena iš taikliausių apskritai krepšininkų, kalbant apie visą Baltijos lygą. Norėčiau tokį pastebėjimą, kad būtent vakar ir šiandien dėl trečiosios vietos rungtynėse labai smarkiai nekrito tritaškiai, o jeigu šiame finale tai pasikeis, bus labai smagu žiūrėti. Lina Locinėcė viena taikliausių tritaškių metikių. Ir kalbame be abejo apie Gabijos Meškonytės figūrą Rygos TTT ekipoje. Aš net nebijoju, kad LCC tarptautinio universiteto Latvijos motyvacijos prieš Rygos TTT turi labai daug ir Lina Locinėcė smeigia antrą tritaškį paėliui. Taip, jį atidaro finalą. Manau, jį ypatingai susikaupusi, nes yra stebima trenerių ir tai rimtas pareiškimas į Latvijos moterų krepšinio rinktinę. Čia Gabija Meškonytė žaidžia vieną prieš Majis Adijas ir nepavyksta šios atakos taškais užsibaigti lietuvaitei. Lietuvos merginos žaidžiančios Latvijoje labai greit pramoksta latvių kalbą. Tai pastebėjau, kai treneris šneka ir jeigu nėra amerikiečių, tai nieks net neverčia Gabijai, ko gero jau supranta latviškai. Abeja Lina Locinėse pataikiusi dabar du tolimus metimus rungtynių startą, labai sunkiai įsibėgėjo pusfinalėje prieš Neptūną Amberton. Ten buvo perots 5 pirmi netikslus tritaškai, vėliau kelis metimus Latvija jau pataikė 3 iš 11 visojo sąskaitoje. Šiandien jis startuoja iš karto su puikiu tikslumu ir rimta paraiška. LCC tarptautinio universiteto snaiperės.
Na, iš tikrųjų įdomu, kaip kitoms merginoms pavyks įsijungti į pagalbą ir daryti rezultatą tiesioginio to žodžio prasme. Elizabetė Bulainė tiesiog degė. Pusfinalyje labai sunkiai susiklostė jai tas derbis, tačiau nepaisant vienos iš lyderių prasto žaidimo. Sugebėjo principinį mūšį laimėti LCC tarptautinis universitetas, beje mažajame finale Klaipėdos Neptūnas laimėjo prieš Kibirkštį, o čia Gabijos Meškonytės žaidimas su kontaktu 2 taškai ir pražanga. Na, labai gražus reidas. Manau, maksimaliai yra susikaupusi Gabija ir jos tokie prasiveržimai, plus bauda, tikrai rimtas pareiškimas savo komandos pagalbai. Na, tvirtą kūną turi Gabija Meškonytė, sugėrė kontaktą ir po kontakto dar pelnė taškus. Pilnai atsigavusi jau yra akivaizdu po tos traumos, kuri buvo išmušusi ją vienoje iš karjeros fazių. Čia buvo spėję į kitą iš ties pusę pereiti klaipėdėtės. Zoninė gynyba taiko Rygos TTT komanda. Ir kiek pati atsimenu iš to laikotarpio, kai žaidžiau Latvijoje, Latvijos treneriai labai mėgsta kaitalioti gynybas, suvelti, įvelti klampų žaidimą ir klaidinti varžovės. Nepataikė čia dabar iš po krepšio pulverio, tačiau klavio pasaugo komandos draugai ir dabar prancūzė mes 2 baudų metimus. Prieš Venecijos Umano Rear ekipa pralaimėjo Europos taurės ketvirtfinalyje Rygos TTT, iki tol pergalimį išgavo ir tarptautiniame turnyre Rygos krepšininkės. Kiek girdėjau, treneris minėjo, kad tai yra geras sezonas, bet ypatingai nervinasi dėl traumų, kurios pasipylė. Norėtų visas savo žaidėjas turėti sastatę, kad galėtų rotuot, tačiau yra kaip yra. Taip, dar laukia ir Latvijos čempionato finalinės kovos. Aišku, Rygos klubas ten visiškas favoritas dabar. Tada tai jau veržiasi į priekį ir zoninis presingas, kurį taiko Rygos ekipa. Locinėcija prašanga prieš ją ir būtent Lina Locinėcija kol kas ant savo pečių tempia Klaipėdos ekipą. Tikrai gerą pasitikėjimą savo jėgomis turi šį žaidėją. Reikia, kad ir komandos draugės prisidėtų. Pražanga dabar prieš ją Gabija Meškonytė netys ir Locinėcija mes. O 2 baudų metimus. Pusfinalėje Vilniaus Kibirkštis prieš Rygos TTT ekipą taip pat ilgą laiko dalį taikė būtent aikštės gynybą su Daugilė Ūse ir Tasi Udodenko baudos aikštelė ir ta zoninė gynyba tam tikrais momentais tikrai veikia. Juolab, kad TTT negalėjo pasigirti gerų pataikymų iš toli. Tas kaitoliojimas gynybų išmuša iš vėžių ir ne visada žaidėjos supranta, kokį derinį daryti, kaipgi čia žaisti. Laikas sutiksi, joms belieka žaisti viens prieš vieną, arba čia varžovės laimi. Kol kas asmeninė gynyba iš LCC tarptautinio universiteto. Stepautų gynas idėjas. Kol kas vieną iš sesių matome aikštėje. Ir klave prasiveržia bei pelno taškus. Gerdaro Lušaitytė greitoje atakoje pelno taip pat. Atsakomosios 2 taškus čia užkluptos Latvijos nepasiruošusios. Labai gera ataka. Nespėjus atsigręžti, jau jos išsiema 2 taškus iš savo tinklelio. Ir nors Rygos ekipa laimėjo absoliučiai visas Baltijos lygos rungtynės šį sezoną kol kas, būtent LCC tarptautinis universitetas iššūkį mesdavo rimčiausia, o čia Majis Adijas išrašo stogą dabar. Sesės labai karingai nusiteikusios, aš manau, išnaudos kiekvieno momentą ir nepasiduos. Jo labiau, kad jų jokia įtampa ir nespaudžia. Raulušaitytė, vidutinis jos metimas vėl priekyje Klaipėdos klubas. Na, pusfinaliai iš esmės ir nulaužė Sesės Dijos. Nekrito, galima sakyti, tolimi metimai tarptautiniam universitetui. Pradėjo daugiau žaisti 2-2 prieš 2, pradėjo daugiau ieškoti žaidimo nugarai krepšį per Maisa ir Majerą LCC tarptautinis universitetas. Ir tai buvo pergalingas krepšinis. Kaip tik aikštelėje pasirodė žaidėja, kurią minėjau, kad vakar išsisuko čiurną, tai yra Latvija Vanesa Jasa, tai pagarba jai už charakterį. Matau, kad bėga šlubuodama, bet čia lietuvaičių ir latvių bruožas, kad jeigu yra tam tikros traumos, mobilizuojasi, daro maksimum ir aukojasi vardant komandos. Tikrai pagarba. Ir tos traumos gali turėti labai rimtos įtakos Rygos TTT rotacijoms. Įprastai jau nesiremė ilgo atsarginių žaidėjų su Leliu Martinas Gulbis dabar, kai nėra pasiruošęs rungtyniauti Kaira Lambert. Rotacija gali trauktis iki 7-8 žaidėjų. Locinėcija po driblingo. Netaiklus metimas.
Pirmosius du metimus Latvija pataikė, dabar jau netikslus jos bandymas, reikia gintis klaipėdietėms. Aškonytė. Kohen yra pasirožęs taip pat aikštėje, klave. Uždaryti keliai krepšio linkėjai. Sudėtingas metimas. Sudėtingas, tikrai sudėtingas. Man Dominika Paliulytė pasirodė LCC komandos penketukė, jos dabar žaidimas į kontaktą ir sunku metimą pataikė Dominika. Kol kas klaipėdėtės išnaudoja net ir ne pačias geriausias situacijas. Na, labai smagu, kad šios rungtynės prasidėjo visiškai kitaip negu prieš tai buvusios ir matom tiek sunkių, gražių taiklių metimų. Aškonytė, pokėtinės tas kamuolys prieš Maisą Dijas, na čia nėra kažkokio didelio pranašumo Latvijos komandos žaidėjos pusėje ir iš provokuotą pražangą, sakyčiau, Kohen yra ne pats blogiausias scenarijus. Puikiai ginasi Zesen, aišku, kantrybė būtų išgelbėjusi šitoj situacijoj, nuleido į kairėje ranką ir užkabino, vat būtent tada ir išprovokavo baudą. Minutės per trukėlį dabar. Prastai susiklostė LCC tarptautiniam universitetui Karalienės taurės finalo ketvirtas ten. Klaipėdos klubas pralaimėjo savojo miesto derbį pusfinalyje prieš Neptūną Amberton. Pasiekta pergalė dabar. Revanšinė akistatoje vakar ir finalas gerai pradėtas prieš Rygos TTT klubą. Čia kaip tik ir Klaipėdos Neptūno Amberton žaidėjos mūsų ekranose krepšininkas, kurios sainasnei pasidabino trečiosios vietos apdovanojimais. LCC komanda turi pranašumą tame, kad jų nespaudžia jokia įtampa, jos dalyvauja Baltijos moterų finalo ketvertę pirmąjį kartą ir bet koks rezultatas realiai yra geras, tačiau jos maksimaliai nori pasiekti aukščiausią apdovanojimą. Juolab, kad na, tikrai ne kaip kažkokios outsiderės jos atvyko į šį finalo ketvertą, vis dėlto Klaipėdos LCC tarptautinis universitetas tiek Baltijos lygoje, tiek Lietuvos moterų krepšinio lygoje yra tarp lyderių. Ten, aišku, nėra tokios vienos vienvaldystės, sakykime taip, tiek Baltijos lygoje, tiek Lietuvos moterų krepšinio lygoje. Skritai, Klaipėdos Neptūnas Amberton ir LCC tarptautinis universitetas iškovojo po vienodą pergalių skaičių Baltijos pirmenybėse. Ir dėl to mums tik įdomiau stebėti šias komandos, kurios nežinia, kuri dabar laimės. Turi stiprius charakterius, daug gerų žaidėjų. Žiūrovams tik įdomiau. Kohen. Žaidžia arčiau krepšio, matėme pusfinalyje, kad ši žaidėja gali sėkmingai atakuoti ir iš vidutinio nuotolio, ypatingai pavojinga tose pick-and-pop situacijose, dabar demonstruoja savo judesių arsenalą ir arčiau krepšio. Varžovų komandos legionierė. Pagal procentus jos vidutinis metimas tikrai yra labai aukšto pataikymo procento. Kaip gerai, dabar kamuolys nukeliauja iki Slavickaitės, ten ėjo pagalba po krepšiu prieš Majarą Dijas, pastarojai sutraukusi gynybą, nusimeta kamuolį. Be priežiūros likusiai komandos draugai iš natų sužaidžia čia klaipėdėtės. Ir kaip džiugu, kad kiekviena išėjusi į aikštelę mergina atneša savo indėlį. Kohen kol kas nesustabdama. Pasisekė, kad neįkrito šis metimas. Tiek veidai krepšį, tiek žaisdama nugarą. Kohen kol kas yra rimta problema. Bulanė aikštėje į vietoje Locinėcės. Latviškas keitimas Klaipėdos komandos penketė. Labai linkiu Elizabetei šiandien atsidaryti savo taškų kraitelį. Ji tai puikiai daro ir puikiai pataiko tritaškius ir vidutinius metimus. Tikiuosi, kad šita diena bus geresnė jai.
Vakar labai, labai sunkiai sekėsi įeiti į rungtynes šiai Klaipėdos komandos legionieriai. 4 taškų pranašumą, 3 taškų pranašumą dabar turi LCC. Kauhen atėjo metas prisėsti ant atsarginių žaidėjų solelio. Daug jį žalos pradarė per tą trumpą atkarpėlę dabar. Na ir pastabų gauna, matau, iš trenerio. Linioto pasirodė ant parketo vietoje jos Bulanė. Najara Dijas, beje Maisa Dijas užsidirbo 2 asmeninės pražangas, taigi tas keitimas iš dalies buvo priverstinis apskritai. Sesės Dijas turi problemų įprastai su pražangomis, čia dabar klysta Mastamišio atstovės. Perdavimas atiduotas tiesiog varžoviai į rankas. Gerai, padvigubinta Meškonytė, dalyjasi kamuolį Rygos TTT, metimas iš toli netikslus ir pražanga fiksuojama puolančiai žaidėjai. Taip, puolime. Margo Klabė gauna pražangą, nusistūmė. Gerai, ši situacija. Taip, matės akivaizdžiai iš pakartojimo, jog prancūzė stumė iš nugaro savo tiesioginę oponentę. Taip, susikurdama neleisina pranašumą ir kadangi tai yra jau penktoji komandinė Rygos komandos pražanga, 2 baudų metimai. Na, pirmasis ketvirtis išties džiugina Lietuvos ir galius. Ir Gerda Raušaitytė turi progą pelnyti dar 2 taškus. Gerai, rungtynių pirmosiomis minutėmis atrodo Gerda Raušaitytė. Labai trūko jos geresnio žaidimo karalienės. Taurės finalo ketvirto metu jie apskritai praleido pusfinalį dėl traumos. Vėliau, tiksliau žaidė, tačiau žaidė su rimtomis problemomis finale. Prabėgo 3 savaitės ir galime pasidžiaugti, kad dabar šių padarinių jį beveik nebejaučia ir grįžta į savo gerąją formą. Latvijos organizuoja puolimą. Ir viens prieš vieną paliekama Dikėja Kohen. Dar viena Rygos TTT komandos klaida, jų kol kas, o Latvijams išvengti nepavyksta. Didelį būrį sirgalių turi LCC tarptautinis universitetas. Jie labai ištikimi ir palaiko savo komandą bet kokiom aplinkybėm. Plius 5 turi Klaipėdėtės. Paliulytė. Dijas. Kitas Lavickaitė ir dabar jau apie Dijas yra aikštėje. Gražinta ir Maisai ant parketo, o čia pražanga fiksuojama gynyboje. Luisa Silla neteisi. Ar tai yra dar 2 baudų metimai į Latvių krepšį? Martinas Gulbis vėl labai emocionalus, jo žaidėjos renkasi greitai pražangas. Na, šis treneris ypatingai emocionalus, kaip aš ir minėjau, kad 2 asmenybės jame gyvena. Vienas drakonas, o kitas tas pukuotas katinas, kuris virsta, kuomet apkabina savo vaikus. Ir dabar jau kai tokia situacija, jisai bandys vienai par kitaip paveikti teisėjus. Beje, teisėjas skiria tik ne pražangą, ką tik jam už tam tikrus žodžius. Dar mes pamatysim visko. Katino kostiumo, man atrodo, jis į palangą tiesiog neatsivežė, nes kol kas matome tik drakoną. Yra čia briedžio kostiumas, tai yra talismanas LCC tarptautinio universiteto kačiuko. Bent jau šalia šoninės linijos tikrai nesimato. Kol kas nėra, kol kas matom tik tai pliupsnius žodžių ir emocijų. Ir be abejo, Rygos TTT ekipa yra ryški favoritė. Šio finalinio ketvirto vis dėlto visas sezonas be pralaimėjimų geras pasirodymas Europos taurės varžybose. Tai yra galų galio klubas bandęs brautis ir į Eurolygą, moterų tiesa nepateko į stipriausią senojo žemyno turnyrą. Ir aš žinau, kad šiam treneriui ir komandos žaidėjom pralaimėjimas netinka, tiesiog netinka. Jos atvažiavo čia būti čempionėmis ir tik čempionėmis, čia būtų baisus nusivylimas. Kohen, gerai, rotuojasi gynyboje Klaipėdietės. Ir gerai atstovimą į sadėjęs kontaktą, priverčia nusimesti kamuolį varžovę nesėkmingai Paliulytė. Stabdo savosios komandos ataką į geras perdavimas, dar viena pražanga. Ir LCC tarptautinis universitetas vėl sėkmingai išnaudoja tokias situacijas arčiau krepšio įmetant kamuolį sesės Dijas. Ir vakar buvo kertinis momentas, kuomet abi sesės buvo aikštelėje, dažnai žaisdavo high-low vadinamą situaciją. Užsijama puikiai padėti ir šiandien va taip išprovokuoja baudas. Labai gražu žiūrėti. Ir ypatingai ketvirtajame kelinėje tos high-low situacijos ir leido persilaužti rungtynės realiai LCC tarptautiniam universitetui.
Na, baudas reikia pataikyti, jeigu norim pareikšti pareiškimus į taurę. Viena iš dviejų. Pataikoma įsidėjęs. Dvigubas jos dublis buvo pusfinalyje. Dabar pirmasis taškas finale. 21-13, plus 8, turi Elsis į komandą. Lina Locinicija davė gerą toną pataikydama pirmosius tolimus metimus, dabar atsiranda ir daugiau. Klaipėdos komandos žaidėjų renkančių taškus. Įmas inicijyvos jasa, bet čia žaidėjai labai sunku ir labai netaiklus metimas, nes traumos padariniai daro savo. Vanessa jasa buvo viena iš savo komandos lyderių vakar prieš Vilniaus kibirkštį. Šiandien kol kas į be taškų. Paliulytė. Kokit prieš šią perimetrę. Ir vėl pranašumai kur. Baudos aikštelė, ten keliauja kamuolys. Visa per ilgai. Per ilgai baudos aikštelė užsibūna sėdėjas. Ir fiksuojamas 3 sekundžių taisyklės pažeidimas. Panašu į tai. Užsibuvo merginos 3 sekundžių zonoje. Na, Rygos TTT kol kas išgyvena taškų badą. Pasitinka. Nu, varžovės nuo galinės linijos klaipėdėtės. Paliulytė. Dirba su jasa. Sunkiai sekasi eiti į derinius iš tiesų Rygos TTT komandai. Vėl 8 sekundės, kol kas dar nieko nesusikūrė. Ir tik individualiais veiksmais kažką bando merginos. Taip. Pražanga fiksuojama dabar. Martinas Gulbis. Vėl piktas, vėl jis keliauja arbitrų link. Yra įmanomas scenarijus, kad Gulbis šias rungtynes žiūrės įsijungęs tiesioginę transliaciją. O tą patį norėjau pasakyti, kad kims į atlapus teisėjų ir bus pašalintas į rūbinę. Dabar du baudų metimai Vanessa jasa. Prie linijos. Išklausė ten ir Gabija Meškonytė. Savo ekipos vyriausiojo trenerio pastabų. Baltijos lygoje nepratė vytis varžovų Rygos TTT. Tiek treneris, tiek žaidėjos. Dažniausiai pirmauja, o dabar neįprasta situacija, nervinga. Aišku, dar tik pirmasis rungtynių kelinys. Su kibirkštimi irgi ne viskas ten buvo taip paprasta. Rygos komandai ypatingai pirmoje rungtynių pusėje. Vilnietės buvo paruošusios visai neblogą žaidimo planą ir ta zoninė gynyba ir priekinės linijos žaidėjų išnaudojimas baudos aikštelėje, tačiau vėliau tiesiog aukštesnis Latvijos klubo žaidėjų meistriškumas nulėmė šios ekipos lemtingą spurtą. Tiek meistriškumas, tiek patirtis ir Rygos TTT komandoje keletas vyresnių žaidėjų, kurios yra mačiusios visko ir gero ir blogo, būtent ir ištempė savo komandą. Rolų Šudytės perdavimą čia nuspėjo varžovės, išmuštas kamuolys už aikštės ribų, pratęsia tą, ką klaipėdėtės 8 sekundės joms. Abi komandos turi po 5 komandinės pražangas. Ar tas gausus pražangų kiekis, sakyčiau, nėra pats blogiausias scenarijus Klaipėdos komandai, kadangi varžovės neturi labai ilgo atsarginių žaidėjų solelio. Čia antroji bandymų taškus pelnoma Jaradijas. Na, turi tvirtą kūną ir tikrai sugeba pasistumdyti, atsikovoti kamuolį. Majis adėjęs pasteisysiu buvo čia, o kita iš ties pusėje taškus pelno jau Latvijos komandos polėje Luiza Silvia. 6 taškai skiria komandas. Na, labai būtų smagus šitas tritaškis, jeigu būtų taiklus, bet nepavyksta pataikyti Elizabetai. Kažkonytė, jos flauteris ir Gabijai pritrūksta šiek tiek tikslumo. Sakyčiau, protingai sužaidė čia Gabija, kadangi po šios Klaipėdos ekipos atakos, bet kokiu atveju dar turės pakankamai laiko savajam išpoliu TTT, taip ir atsitinka dabar jau skubėti. Latvijams tikrai neverta, jos gali nesiskirti su kamuoliu iki pat kelnio pabaigos. Tiesa, po pirmojo ketvirčio tikrai priekyje bus LCC, belieka sužinoti kokiu skirtumu. Na, manau, ataką pradės rengti likus 6-7 sekundėm. Dabar jau sila kyla statyti užtvaros. Pulverė. Netaiklus jos metimas per Locinicę, ar tai yra viskas? Šis metimas jau tikrai nebus įskaitytas. 23-17, plus 6 turi klaipėdėtės. Thank you.
Grįžtame į Palangos sporto centrą, jame elsis į tarptautinis universitetas BioSil Baltijos moterų krepšinio lygos finale po pirmojo kelnio 23-17 priekyje prieš Rygos TTT. Kol kas Latvijų klubas nėra pataikęs nei vieno tritaškio, apu bandymai buvo nesėkmingi. Visų pirma, krenta iki tai, kad apskritai vos du tritaškus metė Rygos komanda ir dar jie buvo abu netaiklus, kai įprastai Rygos komanda yra taikliausia lygoje. Ir pastebėme tokį dalyką, kad atakos yra klampios ir galiausiai jas reikia užbaigti individualiais veiksmais, kai lieka 5-6 sekundės. LCC pasiūlė labai gerą kontaktą gynyboje perimetre. Gynėjos dirbo daug tiek kojomis, tiek rankomis ir nukirpinėjo varžovų derinius. Aš manau, yra išsianalizavę labai akilai. Komandų, viena kita komandos, nes dabar stebiu, Jeva Pulverė pyksta, kad LCC jos oponentė ir rankom prilaiko, na tikrai tokia ant baudos ribos gynyba. Dabar ta pražangos riba buvo ir peržengtama, ją radijas užsidirba nuo būdą pulime. Škonytė prieš Eslavickaitę. Toks netikslus Gabijos Miškonytės pardavimas ir dar viena Rygos, tada ta komandos klaida. Na, tikrai sekasi gintis, džiugu, kad namų darbai paruošti LCC tarptautinio universiteto komandos. Rygos krepšininkės vėl nusprendžia šiek tiek paspausti klaipėdėtės. Tiek Bulanė, tiek Locenėse pasižymė gerų kamulio varimo ir nesunkiai su to presingu susidoroja. Slavickaitė žaidimas 2-2 su Dijas. Šį kartą tai Majara Dijas, jis kol kas sėdė ant solelio 5 sekundės, Gerda Rulušaitytė. Geras jos perdavimas Slavickaitį, kamuolys nukeliauja iki Bulanės. Bulanė suranda būdą, kaip jį nusiųsti į krepšį. Na, labai gražu ir kamuolys taip surado metiką, kad iki to tikro gero trijų taškų pelnyto fakto. Ir tai yra kokia, sakyčiau, trečia ataka, kur tas ekstra perdavimas atiduodamas labai laiku ir vietoje LCC tarptautinio universiteto žaidime. Ir manau, šiandien Elizabetė gali būti tas faktorius, kuris savo komandą patrauks į priekį. Nes vakar buvo rezervo pasilikusi. Faktoriumi gali tapti ir Gabija Meškonytė. Čia viena prieš vieną pralaužė Slavickaitę. Bulanė. Pavyksta pasižymėti jai, Majara Dijas ima kamuolį ir kokiu būdu nusimčiai kamuolį į krepšį. Dabar Martinas Gulbis išlėja pikti ant atsarginių žaidėjų. Atsisukęs visą tris aukštus tirado žodžių išlėjo. Mindaugas Gobikas Vipė net šiek tiek išsiganda, kiek matau Martino Gulbio emocijų. Atsitraukė truputėlį toliau, nes matyt, energija liejasi laisvai. Net laikas spaudimo. Net laikas spaudimo tikrai. Urtė Slavickaitė, 2-2 Rulušaitytė. Šortrolo situacija vėl. Rulušaitytė siunčia kamuolį Locenėse ir iš natų žaidžia Klaipėdos komandos puolime, tačiau Klaipėdos komanda puolime, tačiau pataikyti šį kartą nepavyksta. Akiai gražus krepšinis. Tikrai randa labai laiku atsidengusią žaidėją. Suranda čia dabar atsidengusią ir klave. Jau Rygos TTT komanda šį pataiko iš toli ir priverčia minutės pertraukėlės prašyti Klaipėdos klubą. Artėja prie pabaigos ši minutės per traukėlį, LCC turi 4 taškų pranašumą. Na jau vakar su Rima bandėme ieškoti palyginimų vyriausiam Rygos TTT komandos treneriui Martinui Gulbiui ir turbūt priėjome prie išvados, kad Lino Šalkus yra ta lietuviškoji versija arčiausiai tiesos. Arčiausiai tiesos tikrai. Jis sugeba ir užvesti, ir nuleisti, ir išgazdinti tuo pačiu visus sirgalius.
kaipgi čia reaguoti, tai kai kurie ateina pasižiūrėti iki trenerį. Žinau vieną asmenį, kas tikrai nebijo čia Martino Gulbio, tai yra LCC tarptautinio universiteto talismanas Briedžiukas. Teisybė. Jam jokie Martinai Gulbiai nebaisus, jis čia visą savaitgalį kūrė atmosferą Klaipėdos komandai, o Raulušaitytė gauna bloką nuo Pulverės. Savo meistriškumą demonstruoja Ieva laiku ir vietoje ir Rygos TTT komanda lik antrą pavarą būtų įjungusi. Pulverė prieš dirbį su klave. Mina šoninė linija prancūzė ir dar viena Rygos TTT klaida. Tokių iš dalies neišprovokuotų klaidų Rygos komandos žaidimai yra gana nemažai šiandieną, nors tai yra itin aukšto lygio klubas. Mums tik pranašumas. Lietuvaičiams tik tais į naudą. Aišku, spaus dabar. Bandys atsikovoti kamuolį. Bulanė veikinėja vieną prieš vieną varžovės gynybą. Raulušaitytė prieš klave. Dėl padėties po krepšių kovoja. Ir vėl ta žaidimas dvi prieš dvi su Raulušaitytė yra labai sėkmingas. Tiek leidžiantis ją iki galo, tiek priimant kamuolį short role. Raulušaitytė daro daug žalos Rygos komandos gynybai. Dabar pick and roll'as sužaistas iki galo ir du būdų metimai. Labai džiugu, kad susikoncentravo, nes vienu metu pasirodė, ar pavyks jie išprovokuoti tą pražangą, nes kamuolys buvo lyg ir pasimetęs kažkur apačioje, bet viskas kaip iš natų. Puiku. Belieka realizuoti du baudos metimus. Šeši taškai. Šios polėjo sąskaitoje kol kas prideda ir septintą į Gerdą. Gerda viena perspektyviausių jaunų žaidėjų, kurią galime stebėti rungtyniaujant Lietuvoje. Na, sveikatos jai, stiprybės. Klausimas, kada tik prisijungs prie moterų rinktinės. Gan intensyviai ginas LCC, pasitinka pirmoje pusėje, neduoda laisvai kvėpuoti Rygos TTT žaidėjams. Čia Pulverė jau atrodytų pati galėjo atakuoti krepšį, tačiau nusprendžia gražinti kamuolį atgal į perimetrą. Meškonytės metimas netikslus, tačiau Latvija susigražina kamuolį savo ir Meškonytė baudžia. Septintasis Gabijos taškas. Labai apmaudžiai prarastas kamuolys ir tuo pasinaudoja patyrusi žaidėja. Bulanė keičiasi gynyboje prieš ją dabar Rygos ekipos krepšininkas ir vėl Adijas turi pranašumą baudos aikštelėje. Mina šoninė linija Gerda Raulušaitytė šiek tiek išsimušė iš savo ritmo dabar Klaipėdos komanda. Ir minutės per traukėlės, ko gero, matau, sirgaliai išleido kamuolį aikštelę. Pasiūlė pažaist su kitu. Spaudžia arti savo varžovio oponentę. Paliulytė. 9-7. Kol kas šį kėlinį laimi TTT komanda. Pulverė. Iš Amaja radijas pakilus aukštai perimetre, aukštai Raulušaitytė. Dveina. Bet nepavyksta iki galo uždveinti. Otto pelno taškus iš pokrepšio. Ir per pus mažina savosios komandos atsilikimą Evelina Otto. Klavio pražanga. Gan grubi. Pražanga. Jis stebisi, kodėl aš, bet tikrai buvo matyti. Tiesa, antrajame kelinėjau rečiau. Prasižengė Rygos krepšininkas, tai dabar tik antrojo komandinė, antrojo ir klave pražanga. Kokien pasirodys aikštėje, keičia į Otto. Jau tik du taškai skiria komandas. Ai, turi problemų, gražindama kamuolį į aikštę Paliulytę. Gan kibiai arti ginasi Rygos TTT. Rojatkarpa sudėtinga Klaipėdos komandai. Žovės sugebėjo primesti savo žaidimą. Locinėse taip pat pradėjusi labai sėkmingai, dabar tarsi pasitraukusi šiek tiek į šešėlį. Raulušaitytė iš trijų taškų zonos. Netikslus Gerdos metimas. Ir čia Meškonytė greitoje atakoje gali lyginti tą ir daro. Gabijos Meškonytės dvitaškis, kol kas Vilius Stanišauskas dar neprašo minutės per trukėlės, nors varžovės jau sugebėjo išlyginti rezultatą. Pasinaudojo klaidomis Rygos TTT žaidėjas. Wow! Paliulytė nebaudžia dabar už nedovanotiną klaidą gynyboje varžovės. Per daug, čia tikrai erdvės perimetrė jai paliko Rygos TTT komandą ir Paliulytė vėl veda į priekį LCC tarptautinį universitetą. Kohen.
Prieš Majarą dėjęs taškų nėra Raulų šaityta į Makamulį. Vėl momentas, už kurio galima šiek tiek atsispirti. Dominika Poliulytė tikrai džiugina. Džiugina mūsų visus, nes pasitikė savimi ir imas iniciatyvos. Labai gražu. Lovickaitė, Locenice. Dvi Latvijos viena prieš kitą ir išmuštas kamuolys. Locenice iš rankų be pražangos. Pakeitė gynybą Rygos TTT komanda prieš metikės, naudoja stepautą ir dvejinimą ir klysta mūsų žaidėjas. Skritai, pradėjo daug agresyviau gintis perimetre Rygos TTT krepšininkės. Matyt, treneris nurodė kitokį planą, planas B. Per laisvai kvepuot tikrai neleis. Jis adėjas tarsi ir prašo kamuolio arčių krepšio, bet pranašumo nėra ir dabar klysta. Klaipėdos krepšininkės tiek išsimušusios iš savo ritmo ir toliau, atrodo Klaipėdos komandos žaidėjas. Na, o Ieva veržiasi matydama, jau jausdama, kad jai kabinasi už rankų. Ir bandys taškus pelnyti baudom. Minutės per trukėlę dabar Palangoje. Vis dar trijų taškų pranašumą turi LCC tarptautinis universitetas, nors pastarojo atkarpoje jau geriau. Atrodo Rygos TTT komanda, jos šiek tiek net ir perėmė iniciatyvą. Žiūrėsime, ar pavyks bent kažkokį pranašumą nusinešti ilgąją pertrauką klaipėdietėms. Na, šios rungtynės yra žymiai rezultatyvesnės negu prieš tai buvusios dėl trečios vietos. Stebėti jas kokybiškai yra mums žymiai maloniau. Gabija Meškonytė, rezultatyviausia. Rygos TTT komandos žaidėja, ji yra jau pelniusi 9 taškus. Puikiai ir progų realizacija, 4-2 taškai iš 6, o čia Ieva Pulverė. Prie baudų metimo linijos gali sumažinti iki minimumo savosios komandos deficitą šį Latviją. Ji tikrai imsis atsakomybės, tikrai imsis iniciatyvos, o baudas meta puikiai pelno abi po tašką. 8 žaidėjų rotaciją naudoja Rygos klubas, kaip ir galima buvo tikėtis Kaira Lambert. Jie aikštą taip ir nežengė, akivaizdu, kad jie taip ir nežengs. Vanessa Jasa bėgioja šlupčiodama, tal galim puikiai matyti, bet aukojasi vardant komandos, geriau. Pardavimas arčiau krepšio, stabdomas pražanga. Maja radijas sustabdyta neleistinai. Ar būtent prieš tą agresyvę varžovų gynybą perimetre prieš tos stepautus tikrai galėtų suveikti geri perdavimai priekinės linijos žaidėjams short roll arba pick and roll situacijose, o Pulverė veda į priekį savo ekipą. Na, čia gudrumas ir patirtis. Šitie du taškai pelnyti neveltui. Viską išbarstė, ką turėjo LCC. Liulytė. Mes perdavimas į kraštą Locinėce. Suklaidinta Pulverė iš trijų taškų zonos, Locinėce meta netaikliai. Proga buvo visai nebloga, Pulverė jau pradeda savosios komandos išpuolį. Na, Rygos TTT bandys atsiplėšti nuo savo varžovų, bet tikiuosi, joms nepavyks to lengvai padaryti. Rygos krepšininkas mėgaujasi, kuomet gali žaisti greitajame puolime tranzicijoje, tai yra puikiai žaidžiant ekipą, o čia žingsniai. Pozicinėme puolime ne viskas taip paprasta Latvijos ekipai. Sesės keičiamos tarpusavyje, jis adėjęs vėl ant parketo, keičia į Majerą. Rygos TTT krepšininkės ginasi gan agresyviai, todėl, manau, vertėtų mūsiškiams aktyviau pulti, verštis ir provokuoti baudas. Ir be abejo prieš agresyvę stepauto gynybą. Short rollai, kuriuos mes matėme su Gerda Raulų šaitinio, taip pat gali būti labai, labai efektyvų. Būtent tą mes ir matome, ir metimas iš vidutinio nuotolio. Ir tai
Krištolo rutulį pasižiūrėjęs, nuspėjo dabar šelsis į ataką, jį yra rezultatyvi ir iš karto per traukėlės prašo Rygos TTT. Trapus vieno taško skirtumas tarp komandų 35-34 ir tritaškius LCC universitetas meta 50% tikslumu, jų varžovės pataikė kol kas tik vieną iš keturių ir tikrai neįprastas vaizdas matyti tokį prastą pataikymą ir tiek mažai tolimų metimų Rygos komandos žaidime. Žiūrovams tik įdomiau, kad rezultatas toks nedidelis ir trapus, persvara trapi. Pamatysim tikrai dar gražią kovą. Linkim sėkmės, aišku, mūsų lietuvaitėms. Mangalinės linijos pasitinka varžovės Klaipėdos klubas. Jau pulverė. Finale jau solidžiau. Kol kas atrodo nei kad pusfinalio mače. Ogen. Sukurta proga Vanessa Jasai ir prikalbėjome apie tos tolimus metimus, kaip tik ir smeigia iš trijų taškų zonos tiksliai Latvija. Kaip tik ką pasakom, tas ir išsipildo. Gal reikėtų palinkėti taikaus tritaško dabar? Na, Locinėse senokai buvo pataikusi iš trijų taškų zonos. Linkim. Siunčiamas kamuolys vis dėlto dėjas. Locinėse perdavimas toliau ir ne viena Latvija, kita Latvija pataiko. Locinėse įsirašo rezultatyvų perdavimą. Bulanė smeigė tritaškį. Mūsų palinkėjimai ir labai gerai. Beveik šį kartą. Na tai linkim nepataikyti Rygos komandai, o išsirinkim dabar, kuri mergina iš LCC pataikyti turėtų. Aš jau matau, pranašystės turim ženklų. Jasas mūsų pranašystės nedomina į pelno taškus ir vėl. Vieno taškas, kur tu mums priekį Rygos TTT. Bulanė. Šitytė hendopas vėl su Bulanė. Daug kontaktų dabar jau Latvijos siūlo ir žaidėjams be kamulio. Ir netgi aukštai labai pasitinka Gerda Raulštaitytė, manau, kad reikėtų bandyti ir prasiveršti, ir aštrinti žaidimą, ne tik ieškoti tritaškių. Čia užpausta Locinė ciklista. Na, nėra pati fiziškai stipriausia žaidėja Lina Locinėse, jai sunku atlaikyti tokį kontaktą, o čia pulverė pelno du taškus su pražanga ir Rygos TTT didina. Didina apsukas antro kelnio pabaigoje, jau plus 3 turi Latvijos ekipa. Labai sunku darbinį metimą pataikė Ieva Pulverė. Ir dar vieną minutę pertraukėlę Palangoje. Na, 24 taškus jau šiame kelnėje pelnė Rygos TTT komanda, atranda vis naujų lyderių. Latvijos ekipa Ieva Pulverė dabar truktelėjo ekipą, prieš tai matėme Vanesos Jasos sėkmingą tritaškį metimą. Gerai subalansuotas mechanizmas yra Rygos ekipa. Galbūt nėra tokios aiškiai išreikštos vidurio polėjos, kokias turi, tarkim, Vilniaus Kibirkštis ar Klaipėdos Neptūnas Amberton. Tačiau
Tas mobilus penketas Rygos ekipoje duoda nemažai naudos gynyboje, kuomet gali praktiškai visos krepšininkės keistis. Na, panaši situacija iš esmės yra ir LCC ekipoje, kur tiek Majara, tiek Maisa Dijas taip pat yra naudos krepšininkės, kurias po suskeitimo netaip ir lengvai veikti. Tik paėmus amžiaus vidurkį, LCC krepšininkės yra žymiai jaunesnis studentas ir meistriškumų nusileidžia ir patirčiai. LCC apskritai yra jauniausia šio finalo ketvirto dalyvė. Vėl pamatysime zoninį spaudimą. Ne, visgi atsitraukė, po truputėlį tai asmeninis spaudimas. Skaitė, pariau susikeitė ginamosiomis klave. Netikslus metimas iš pokrepšio, tačiau kamuolį puolime buvo atkovojusi, atrodytų jau Majara Dijas, bet fiksuojama pražanga jai. Labai keista, kaip čia taip gavosi. Įspėjamas ir Vilius Tenišauskas. Rygos TTT treneris jau techninę gavęs, na Viliui emocijos nelaiko. O sesi Dijas, Majara Dijas, tai yra trečioji asmeninė pražanga ir dabar Katarina Dikė pasirodo aikštėje pirmą kartą šios dienos mače. Turėjo labai smagų pusfinalio pasirodymą į Karalienės taurės rungtynės ir ten sužaidė netgi virš savo galimybių ribų. Puikiai atsimenu. Čia pražanga polime ar gynyboje? Gynyboje Dikė neteisi, nors ten kokiam taip pat neliko skolinga. Nesuspėjo jį užsiimti padėties teisingos, apsikabino savo prie varžovę ir išprovokavo. Buvo išprovokuota prasižengti. Kokiam dabar meta du baudų metimus. Keturi taškai. Šios polėjos sąskaitė dabar pelno penktąjį. Taip pat viena iš savo komandos lyderių, kuri gali patraukti ir užvesti savo vidutiniais taikliais metimais. Viena universali krepšininkė su neblogu metimu iš vidutinio nuotolio turinti platų polimo arsenalą arčiau krepšio. Ar susikuria dabar antrąjį šansą? Rygos ekipa ir taip, ir Kohen dabar ir žaidžia Rygos TTT komandas užčiopė silpną vietą Rygos krepšininkės ir jie naudojasi jau 7 taškai tarp komandų. Žūtbūt reikia bent kažkiek geresnės rungtynių antro kelnio pabaigos klaipėdietėms. Ar drįšiau teikti, kad Dikėja Kohen prieš 4 viena prasibrovė ir sugrūdo tą kamuolį į krepšį, kad nusiteikusi labai rimtai. Katerina Dikė, pelno 2 taškus iš po krepšio, svarbus momentas. Dabar jau kitoje aikštės pusėje ir Gulbis prašo jau paskutiniosios minutės pertraukėlės pirmoje rungtynių pusėje. Šešiolika baudos metimų jau yra metęs TTT klubas per pirmąją rungtynių dalį ir tas progas realizuoja gana užtikrintai. Latvijos 13 iš 16. Jų varžovės Klaipėdos LCC tarptautinis universitetas taip pat gali pasidžiaugti visai neblogų pataikymų nuo baudų metimo linijos 8 iš 11. Ir gerai tritaškus realizuoja taip pat Klaipėdos komanda, tačiau to neužtenka bent jau kol kas. 5 taškų pranašumą turi reguliaraus sezono laimėtojos iš Rygos. Greitą ataką organizuoja Rygos TTT ir mūsų LCC tarptautinių universitetų lieka dar atakai laiko. Paliulytė prieš pulverę dar gali kartą prasižengti. TTT komanda, 3 komandinės pražangos šiame kelinėje. Pulverė panašu, kad pasiruošęs tą daryti. Taip, įstumė dabar Paliulytė. Kelia ranką į viršų Latvė. Jei tai tik pirmoji asmeninė. Nei viena TTT komandos žaidėja neturi daugiau nei 2 pražangų, tuo tarpu
Klaipėdos klubo abi sesės Dijas yra prasižengusios po tris kartus. Būtent dėl šios priežasties nei vienos iš jų nematome aikštėje. Čia klysta LCC tarptautinis universitetas. Bent jau laiko nelabai lieka ir Rygos komandos atsakymui. Taigi 45-40 po dviejų kelinių priekį Rygos krepšininkės ir mūsų laukia įdomi antroji rungtynių dalis. Bye.
You two, share them. Thought the shit that they in the text was dar, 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 dar. Oh, funny, I kinda think of steam. Harmony, I got up the story. Because the ghost was a fan, he back there, joke this me later, and I'm bad. Da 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 da. Чуфтис ми лете да ба. Paid my dues time after time. I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes I made a few. I had my share and kicked to my face, but I can't lose. We are the champions, my friend. And we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We champions, no time for losers, cause we are the champions of the world. Taking my bow, my curtain calls. Brought me fame and fortune and everything that goes. Thank you all. But it's been a bed of roses, no pleasure cruise. I've considered a challenge for a workman race, and I can't lose. We are the champions, my friend. And we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, cause we are the champions. And we are the champions, my friend.
BSL Baltijos moterų krepšinio lygos finalinis ketvertas Palangoje tęsiasi ir finalinis mačas tarp Rygos TTT ir Klaipėdos LCC tarptautinio universiteto kol kas mums pasiūlė visai neblogą intrigą. 5 taškų pranašumą turi TTT krepšininkės, jos antrąjį kėlinį laimėjo 2 taškų skirtumu 28-17 ir na, mes jau pamatėme šios komandos potencialą. Būtent reguliariajame sezone LCC tarptautinis universitetas ypatingai ryštingai kovodavo su TTT Rygos komanda. Viskas spręsdavosi paskutinėse minutėse. Ir dažniausiai mūsų lietuvaitė Gabija Meškonytė būdavo tas kertinis asmuo, kuris ir nulemdavo Rygos TTT pergalę. Na, šiandien Gabija taip pat yra tarp savo komandos kertinių žaidėjų. 17 minučių aikštėje, 9 pelnyti taškai, 4-6 pataikyti 2 taškai už ją rezultatyviau. Latvių klube žaidžia tik Jevo Pulverė, komandos kapitonė, kuri jau yra pelniusi 11 taškų. Klaipėdos ekipai 10 pelnė Gerda Raulušaitytė. Ji šiandien taip pat turi solidų mačą, tie žaidimai 2-2. Jos geri situacijų skaitimai buvo viena iš stiprybių Klaipėdos LCC tarptautinio universiteto. Na, palinkėkime mūsų merginoms taiklių metimų, gerų sprendimų ir manau visiems žiūrovams bus smagu stebėti šitas rungtynės. Ir na, labai svarbu klaipėdėtėms išlaikyti panašų pataikymą iš 3 taškų zonos. Taip, 54% yra labai solidu ir netgi naivu tikėtis, kad mačą baigtų su tokiais skaičiais klaipėdėtės. Tačiau reikia būti naiviais ir būtent tokio procento išlaikymas Klaipėdos komandai galėtų atrakinti duris šiame finale. Ir suprantama, kad vadinamos favoritės norės kuo greičiau atitrūkti, bandys taikyti kibę gynybą, reikia atsilaikyti su kantrybe ir tik pirmin, merginos. Ta kibė gynyba privertė 11 kartų suklysti Klaipėdos LCC tarptautinį universitetą, taigi čia turbūt ir yra tas didžiausias rezervas antroje mačo dalyje. Vėliau Stanišausko vadovaujamos komandos. Pulverė iš karto užtikrinta iki galo, Losinėce palikta už nugaros. Rygos ekipos kapitonė finale žiba. Ryštingai nusiteikusi ir kai būtent nesiseka pataikyti tolimus metimus, ji renkasi verštis ir pelnyti taškus iš pokrepšio. Gerda Raulušaitytė gerai kerta be kamalio, tačiau pritrūksta šiek tiek situacijos užsibaigimo. Išslydo jai kamolys berods nuo rankos ir taip nepatogiai užbaigė situaciją. Žangomis dabar stabdoma varžovio ataka. Maisa Dijas pradėjo trečią kėlinį aikštėje su trimis asmeninėmis nuobaudomis žaidžia ši legionierė. Nebėra kur taupytis ir treneris puikiai supranta, kad jos jėgos tikrai reikia po krepšiu. Kove iš 3 taškų zonas nepataiko prancūzų ir kaip netikvarta dabar Jeva Pulverė. Koncentracijos klaidos Klaipėdos LCC tarptautinio universiteto žaidime ir jau 9 taškai skiria komandas. Na, Jeva puikiai pelno taškus iš pokrepšio. Randa nujaučia, kur kamuolys nukris. Jis adėjęs puikus, jos perdavimas dabar Slavickaitė išsibaudžia. 2 taškų vertės metimų, tačiau svarbiausia, kad pataiko dabar LCC komandos žaidėja. Ir puikiai išskaitė situaciją LCC tarptautinis universitetas. Jeva Pulverė per daug nuėjo į pagalbą ir atsivėrė metikas, kuris puikiai atliko savo darbą. Meškonytė iki galo nepavyksta pataikyti jai. Stavickaitė kovoja dėl kamuolio, tačiau su juo jau Latvijos. Meškonytė mina 3 taškų liniją Gabiją. Nepataiko ji ir dabar jau Gerda Raulušaitytė atkovoja kamuolį, čia pražanga. Ginčas? Ginčas visgi. Na, atrodė, kad iš nugaros Gerda Raulušaitytė už rankų kabinasi varžovė, tačiau arbitrai be abejo buvo arčiau. Arti pasitinka tarptautinio universiteto krepšininkės Rygos TTT. Žaidėjo spaus, neleis lengvai kvėpuoti. Ambulane, dabar žaidėjos pozicijoje. 2 perimetro krepšininkės, 8 sekundės ir Bulane nesusidoroja su varžovų presingu. Na kaip neapsižiūrėjo, čia tokios klaidos, kuomet tiesiog reikia pakelti akis į viršų ir pasižiūrėti, kiek sekundžių beliko. Gal nebuvo čia tas presingas toks aktyvus, kad būtų išmušta Bulane iš savo ritmo? Aš manau, tiesiog netkreipė dėmesio. Ir tokie maži akcentai susideda vienas po kito. Bulane atidirba, Bulane susigražina pati šį kamuolį, priėmė asmeniškai šią situaciją ir pelno 2 taškus, Bulane. Pagirtina, gražu.
Vėl iki 5 mažėja skirtumas. Na, būtų labai gerai, jeigu neleistų atitolti. Ir dar vieną kamuolį perima Bulanė. Vėl iki galo, čia dar buvo ir Ulušaitytė, kad pasaugotų komandos draugę. 4 iš eilės taškus pelno ši gynėja. Gražu. Man patinka, 3 taškai. Dvi tikrai fiziškai ne pačios stipriausios perimetro krepšininkas yra LCC komandoje, tai Bulanė ir Locinėcija, tačiau jų geras darbas gynyboje, jų darbas rankomis dabar duoda daug naudos. Čia Stepanova iš 3 taškų zonos ir pirmuosius taškus pelno Aleksandra šiandieną. Per daug paliko laisvą metikę ir ji pelno 3 taškus, mėgaujasi situaciją. Ir būtent po pertraukos Latvijos pagerino savo įpataikymą, o Bulanė užsikūrė. Po tos klaidos jau 3 ataką iš eilės. Bulanė užbaigė pelnydama taškus iš pokrepšio. Rezervas, kurį mes aptarėm vakar, aš labai tikiu, kad dar nesibaigė. Kad tegul būna daugiau taiklių metimų. Tarsi kažkas mikroschema įjungė jos galvoje dabar 3 kelinyje. Sujungė laidelius, kurie buvo atsikonektinę. Tikrai. Pulverė iš 3 taškų zonos. Nepataiko laimę į Latviją, tačiau Stepanovai ima dar vieną kamuolį polime. Antrųjų šansų, tad ta komandai suteikiama per daug. Na ir tokia miniatiūrinė žaidėja sugeba pasinaudoti gudrumu ir kažkur apačioj susirinkti šį kamuolį. Mulanė vėl buvo arti perimto kamuolio, tačiau to jį nepadaro. Dar vienas atkovotas kamuolys polime Pulverė, dabar jau meta laisva. Na čia yra ta kaina, kurią susimoka už neatsikovotus kamuolius Klaipėdos ekipa. Ir čia pirmasis tritaškis metimas, kurį Jeva šiandien pataiko. Visi metimai buvo iš arti arba baudos. Locinėce, prieš 2 su Vies ir čia jau Meškonytė perskaito situaciją, tačiau klysta TTT. Vėl panaši situacija, agresyvi stepauto gynyba. Prieš Dijas ateina pagalba iš silpnosios pusės, tačiau to šį kartą išnaudoti nepavyksta. LCC tarptautiniam universitetui labai pasisekė, nes šit ataka galėjo baigtis 2 taškais. Komanda skiria 7 taškai, bet tai pavėjamas atstumas. Na, ta kovinė atstumą nusinešus į lemiamas rungtynių minutės jau būtų visai neblogas scenarius, sakyčiau Klaipėdos ekipai. Labai linkiu šito. Ir vėl agresyvus stepautas ir šį kartą ta agresija kiek per didelė pražanga Rygos klubui. Ir pastebim, kad vis dažniau mažasias LCC tarptautinės universiteto žaidėjas bando padvejinti. Na, ten mūsų ekranas ir Vytas Gedvilas. Jums teka su juo darbuotis Lietuvos moterų rinktinėje. Koks pirmas prisiminimas šauna į galvą, kai pamatote Vytą Gedvilą savajame ekrane ar gyvai? Mes visą laiką mielai pasisveikinam ir puikiai atsimenu, kaip puikiai atlikdavau jo vertėjos vaidmenį pres konferencijose. Puikiai buvom susidirbę. Ar sunkus Vydas Gedvilas buvo, kai reikėjo mėtyti viršų? Ar nemėtyt? Ne, nemėtėm. Namai įsadėjęs dabar prie baudų metimo linijos. Puiku. Taigi, baudos metimas 6 jos taškas. Šiek tiek artėliau. Abi baudas realizuoja polė ir dabar abi sesės aikštėje tiek Majara, tiek Maisa. 5 taškai tarp komandų. Ar tai pasitinka Rygos TTT žaidėjas tarptautinio universiteto krepšininkės? Klave pataiko iš 3 taškų zonos ir prancūzė. Po pertraukos primena apie save vėl 8 taškai. Kiekvieną Klaipėdos komandos ataką atsakymų suranda ir jų varžovės. Na, negalima metikių palikti laisvų. Aikštės gynyba, kurią dabar taiko Rygos TTT. Paliulytė. Nėra taškų su kamuoliu Kohen. Au. Klysta. Vanessa Jassa tiesiog klysta lygioje vietoje. 2 varimo taisyklė. Ir keista, kad Martinas Gulbis dabar nesikaršiuoja, ramina savo auklėtinę. Pakeitė šiek tiek savo dabar emocijas šis strategas. Aš manau, jis dėkingas, kad ši žaidėja šiandien žaidžia. Apskritai. Priedama tokią traumą. Taip, pritariu. Jis, manau,
Ir vėl agresyvi Latvių gynyba perimetre. Locinice, 3 taškai nėra pelnyti iš žaidimo, 3 taškai gali būti susirinkti nuo baudų metimo linijos. Užprovokuoja pražangą dabar. LCC komandos snaiperė ir baudasimės jau po minutės pertraukėlės. Įpusėjo trečio kelio laikas, Rygos TTT komanda išlaiko pranašumą savo pusėje, plus 8, turi Latvijos 58-50, tačiau to galutinio spurto taip ir nesurengė dar kol kas. Latvijos ekipa klaipėdėtės laikosi šiame mače. Labiausiai prie šito spurto prisidėjo Ieva Pulverė, kad tokį pranašumą turi Rygos TTT. Na, o dabar Lina Locinėcė bandys tą skirtumą sumažinti. Mes 3 baudos metimus, pirmasis taiklus. Labai taiklė ranka turi Lina Locinėcė. Na, pramesti nelinkėčiau. Kiekvienas taškelis yra labai brangus. Pradėjo rungtynės Locinėcė su porą pataikytų tolimų metimų. Tiesa dabar kiek pristabdyta ir netgi nuo baudų metimo linijos. Tik vieną iš 3 pataiko Latvija. Labai nebūdingas atvejis. Dažniausiai šis žaidėjas susimeta. Savo taškelius nubaudų. Pulverė, su Vanessa Jasa. Bohen. Pulverė 7 sekundės, jau tik likusios atakai. Perimetre keičiasi ginamosiomis drąsiai viską klaipėdėtės. Bohen 2 sekundės ir nepataiko Bohen iš pokrepšio, tačiau ir vėl arti atkovoto kamuolio polime buvo varžovė, bet Paliulytė išlupa jį oponentė iš rankų. Akibiai stengiasi gintis Rygos TTT žaidėjos. Keičiasi dvejina. Reikia surasti laisvą žaidėją, kuri būtų laisva. Paliulytė po driblingo metą netaiklį ir klavėjimą kamuolį po savo krepšiu. Jasa. Galo žaidžia Latvija. Netaikusios metimas atrodytų proga buvo nebloga, nemažai hoso, čia ginčas. Ir su kamuoliu Rygos TTT ekipa. Pagal pakaitinio kamuolio valdymo taisyklę jis atitenka Rygos TTT krepšininkėms ir jos galės tęsti savo ataką 14 sekundžių. Svarbu tai, kad klaipėdėtėms pavyko sumažinti klaidų, bent jau kol kas trečiajame kėlinyje. Labiau brangina kamuolį LCC tarptautinis universitetas. Pulverė, prieš 2 nežaidžia metą pati iš 3 taškų zonos Latvija, netikslus jos metimas. Kai mūsų merginas dvejina, reikėtų paskaityti žaidimą, ieškoti laisvų žaidėjų, nes tikrai jos yra. Paliulytė čia iš labai geros padėties metų netaikliai, tačiau pražanga prieš Maisa Dijas. Tačiau pražangos dar tik 3 komandinės. Bet metimo metu pražanga, taigi 2 būdas turėtų mesti Maisa Dijas. Tiek, kad tik antrą kartą apskritai prasižengė Luiza Sila. Varžovių komandoje tų problemų dėl asmeninių nuobaudų neturi niekas. Na ir matome, kad abi sesės šiuo metu aikštelėje. Nors abi jo žaidžia su 3 asmeninėmis. Taip, nebėra kada taupytis. Jos vieną kitą puikiai jaučia. Ir tas high-low vadinamas, tikėkime išvysim, taiklių metimų už pokrepšio. Maisa Dijas prameta baudos metimą ir jeigu pirmoje mačo dalyje klaipėdėtės tikrai gerai išnaudojo savasias progas
Metant baudas, dabar trečiame kelinyje ir Locinėce, ir dabar Dijas. Meta netaikliai du kartus, tačiau Slavickaitė ima kamuolį puolime. Dar vienas šansas klaipėdietėms. Slavickaitė. Nėra kaip įmesti kamuolio Maisai. Ir galiausiai klaida, sumanimas geras, tačiau išpildymas netoks. Ir Maisai tai yra ketvirtoji. Vietoje jos aikštėje Gerda Raulušytytė. Labai neprotinga pražanga, reikėjo pasitaupyti, jo labiau, kad niekas čia nesilėmė šiomis sekundėmis. Kartais labai sunku susivaldyti ir tos emocijos daro savo. Stepanova. Kibiai, Ambulanė dirba gynyboje prieš ją. 7 taškai skiria komandas, na tikrai atiduoda visas jėgas merginos ir ginasi kibiai arti. Meškonytė, 6 sekundės atakai, Gabija Meškonytė, krepšio link, čia jau perdavimas desperatiškas, sakyčiau, tačiau tikslus ir gerų padėčių. Prameta Latvijas iš pirmojo momento, tačiau galiausiai taškus pelno dabar Luiza Sila. Ir techninė pražanga. O. Pasidalino abi pusės pražangomis, nelaiko nervai. Vilius Tanišauskas taip pat gauna techninę pražangą pirmoje mačo dalyje. Buvo nubaustas Martinas Gulbis ir Rygos TDT. Po šio baudos metimo gali jau turėti dviženklį pranašumą. Spėjau, kad būtent čia gali būti tas lūžis. Rygos TDT krepšininkės pajuto tą silpną vietą, kur gali naudotis. Plius 10. Turi Rygos komanda. Rekordinis Latvijų pranašumas. Bulanė įtrūktelėjo savo ekipą trečio kelinio atkarpoje, kuomet 6 taškus iš eilės. Rinko jį. Dar po driblingo Bulanė iš 3 taškų zonos ir lyderė yra atrasta. Karščiausia žaidėja aikštėje šiuo metu akivaizdu yra Latvija 9. Ne. Rygos komandos marškinėlius, o Latvija atstovaujanti Klaipėdos klubui. Na, tikrai puikiai įmas iniciatyvos, dar vagė. Ir čia užlipo ant galvos Bulanė varžovė, tačiau ten teisėjų šilpukai tylėjo. Čia kietai žaidžiama prieš Gerdą Raulušytytę. Man įdomu būtų pasižiūrėti ir tą situaciją, kur Bulanė tiesiog nuskynė Rygos komandos žaidėjas. Čia Sandis Buškevicas, Palangos Olimpo, vyriausiasis treneris. Čia kontaktas labai didelis, prasižengė Latvijos ekipos polėje Raulušytytėmės baudas. Na, kaunas kaip ringė, sakyčiau, už kiekvieną kamuolį. Rygos TTT krepšininkės. Svarbiausia, neperžengiant leistinų ribų. Na, mėlynių bus po šių rungtynių, mėlynių bus ir vienoje, ir kitoje pusėje. Tirpsta rezultatas, labai smagu matyti, kad jau 5 taškai skiria komandas. 5-0 atkarpa žaidžia LCC. Labai pagirtina. Locinėce aikštėje rotuoja savo perimetro krepšininkėmis Vilius Tanišauskas. Labai norėčiau, kad Locinėce vėl pajustų tą pataikytų taškų skonį, nes jos toks štilius ir nutilės balselis kažkur pasislėpė. Na, kas dabar jaučia tą skonį, tai Bulanė. Ji yra labai agresyvi trečiajame rungtynių kelinėje. Čia pamuštas kamuolys, nutraukta varžovė ataka, lieka tik 6 sekundės. Dominika Paliulytė puikiai nužiūrėjo šį perdavimą. Jis skersas, netoks greitas, na, nedaug trūko, kad būtų perimtas. Na, bet kokiu atveju, kai palieki varžovams 6 sekundės, tai jau yra nemažas laimėjimas. Pažiūrėsime, ką per tiek laiko nuveiks Rygos klubas. Ulverė ima iniciatyvos pati, Raulušytytės gira visai gynyba, tačiau na, ir vėl puolime ima kamuolį Sila. Jau 12 antrųjų šansų susikūrė Rygos ekipa ir tai yra didžiausia problema po pertraukos. Būtent tie antrieji šansai ir netikslus perdavimai smugdo mus. Locinėce. Dvi prieš dvi su Raulušytytė nepavyko. Ten iki galo sėkmingai sužaisti 2-2. Bulanė. Jos rankose kamuolys, ji meta flauterį. Vėl viską gerai daro Bulanė ir pati ima kamuolį. Paliulytė iš 3 taškų zonos. Yra Raulušytytė 2 taškai.
Gerda Raulušaitytė išgelbsti šią ataką, atkovojusi kamuolį puolime ir vėl tik 5 taškeliai tarp ekipų. Kokios emocijos, na, matau, Pulverė gavo smūgį į veidą. Kiek žinau, ši žaidėja kontaktinės linzės nešiojo, tai va klausimas, ar reikės jai ir pagalbos ar ne. Klave sugrįžta į aikštę, pakeitė į dabar tikrai sėkmingą atkarpą sužaidžiusią kitą komandos polėje Sila. Tris kamuolius polime ir atkovojusi Sila šiandien. Matau, jėgų jau netaupys ne viena žaidėja. Kohen bando užsimti padėti prieš gerokai žemesnį už savo varžovę. LCC turi tik dvi pražangas komandinės, čia nereikėjo prasižengti, sakyčiau, prieš Kohen. Ajajai. Pulverė dabar jau mes dvi baudas. Buvo proga tikrai nutraukti ten ataką prasižengiant. Dar iki metimo fazės. Ar greičiausiai rezultatas ir atotrukis didės tarp komandų? Pulverė rezultatyviausia savo ekipoje 18 taškų. Gabija Meškonytė po pertraukos kol kas nėra pelniusi ne taško Rygos komandai. Tie patys 9, kurie buvo po 2 kelinių. Matau, kad Gabija mažokai gauna pačiupinėti kamulio ir atakas imasi baiginėti Jėvą Pulverę. Na, vėlgi, mažokai galbūt pastarojo atkarpoje. Apskritai yra antra daugiausiai metimų atlikusi Rygos komandos žaidėja šiandien. 10 metimų žaidimą. Daugiau žia metą tik be abejo Pulverė. Jėva Pulverė pilnai imasi iniciatyvos. Ir jai tas puikiai sekasi kaukas. Raulušaitytė, išsitraukusi klavę iš baudos aikštelės. Bulanė. Meškonytė keičiasi viską gynyboje dabar Rygos TTT. Dijas prieš Meškonytę. Gerą metimą atliko Majara Dijas, bet pataikyti jai nepavyksta. Aišku, ir Meškonytė sustovėjo čia kontakto situacijoje. Na, gynyboje jie stipri. Liks dar šiek tiek laiko ir LCC komandos atsakymui. Pulverė. Mėsa. Ir žingsniai. Klysta Latvija dabar. 15 sekundžių dar turės. Paskutinėje atakai trečiajame kelinėje dabar ir LCC komandos žaidėjos. Na, matau, Rygos TTT treneris bando spausti teisėją dėl sprendimų, bet teisėjas atsilaiko. Na, sunku būtų įsivaizduoti, kad neatsilaikytų. Taip, sunku būtų nepersikavos greičiausiai, nebent antrą techninę. Gulbis tikrai gali gauti. Taip. Oi, kaip klysta Klaipėdos ekipa ir dabar dar turi laiko savai atakai Rygos klubas. Ir Gabija Meškonytė smeigia štai tokią paraišką. Wow. Labai svarbus ir skaudus taškai Klaipėdos klubui baigėsi trečiasis rungtynių kelinys. Itin prastai susiklosto trečio kėlinio pabaiga Klaipėdos LCC tarptautiniam universitetui klaida, už kurią nubaudžia vėliau Gabija Meškonytė. Ir jeigu galėjome turėti minus 5, prieš ketvirto kėlinio startą turime minus 9.
Gabija pademonstravo savo meistriškumą ir būtent tokiomis įtemptomis atakomis įmasi jas ir pabaigė jas. Tai meistriškumas tikrai. 67-58 Gabija Meškonytė. Antra pagal rezultatyvumą savo ekipoje su 11 taškų, tiek pat yra pelnius ir klave 20 pulverės sąskaitoje. Čia pražanga. Pražanga fiksuojama prieš Maisa Dijas. Ir na, pusfinalio mače, būtent ketvirtajame kelinėje LCC pradėjo praktiškai visą žaidimą grįsti per kamulio įmetimus sesijams Dijas. Ar tai būtų viena prieš vieną žaisti nugarą, ar du prieš du situacijose. Galbūt ir dabar finale. Žaidimo modelis bus panašus, nors šiandien yra perimetro krepšininkės, kurios traukia ekipą. Nėra pražangos prieš Dijas, Maisa Dijas čia nesustvarko su šia situacija. Buvo labai gera mintis, tiesiog nepavyko susikoordinuoti, šiek tiek pralindus tarp dviejų gynėjų. Ar varžovės gali gražinti savo dviženklį pranašumą? Kvave, Liulytė dirba prieš gerai gynyboje rankomis. Meškonytė. Uckaitė uždaro stiprią pusę Gabijai Meškonytė, tačiau kokį sunkų metimą dabar pataiko ši lietuvė ir keturi Meškonytės taškai nulaužinėja rungtynių eigą. Norėčiau pabrėžti, kad Gabija po vieną kitą vinį vis įkala į LCC komandos lentą. Jeigu taip, kol kas sakau lentą, nesakau karstą, bet kol kas dar lenta. Tik lenta, kol kas dar tik ketvirtas kelinės. Dar yra laiko, dar 9 minutės. Paliulytė pasitinka pulverę. Paliulytė išsiskiria, sakyčiau, visai neblogą gynybą asmeninę. Čia pražanga dar prieš metimą, Locinė atsisėja kelią ranką į viršų. Na ir Jeva pulverė vis dažniau bando verštis, nes jaučia, kad gali išprovokuoti pražangų, o baudas jį puikiai pataiko. Paliulytė ir toliau prižiūri varžovių lyderę. Esa, na, ne viena prieš vieną. Dažniausiai pulverė ieško sprendimų pranašumo situacijose. Takoja varžovės pulverė, o čia Meškonytė iš trijų taškų zonos bent jau nepataiko. Jau būtų per daug skaudus durys klaipėdėtėms. Būtų per daug skaudų. Dar norėtųsi matyti vilties ir norėčiau pamatyti Linos Locinėse. Tai gutri taškį, gal dabar? Norit ir jūsų pageidavimas išpildytas Lina Locinėse primena apie save. Itin reikalingi taškai, grino oro gurkšnis dabar Klaipėdos ekipai. Vėl skirtumas mažiai iki 8 taškų pulverė. Viena prieš vieną ir Locinėse galima atakuoti štai taip, tą puikiai supranta pulverė, tą ir daro. Vėl 10, vėl 2 ženklis skirtumas. Pulverė imasi akivaizdžiai lyderės vaidmens, kai nėra. Kairos Lambert. Na, Jeva pulverė ir Gabija Meškonytė, ko gero labiausiai pasireiškia šiuo metu dabar. Čia Gerda Raulušaitytė sustabdyta be pražangos. Labe. Ir netikslus. Perdavimas varžovių komandos žaidime. Meškonytė pasiaukojančiai traukia kamuolį. Krentai ten už ledų. Laimai viskas gerai, Gabijai. O turi kiekybinį pranašumą LCC. Raulušaitytė nepataiko iš trijų taškų zonos. Vėl tai buvo šansas, už kurio galėjo kabintis. Buvo puikus šansas, na, nepavyko, reikia dirbti gynyboj. Pulverė prieš save, išsitraukė sesė Dijas. Meškonytė, arčiau krepšio, geras perdavimas, tačiau nepavyksta. Na, ten pelnyti taškų Latvijos komandos polėjai. Tačiau pražanga Gabija, antroji komandinė TTT, ketvirtajame kelinėje. Keitimus atlieka abi komandos. Vėl matysime abi Dijas aikštėje. Metas sugrįžti ir Majarai Dijas. Taip pat ir Bulanė. Antroje mačo pusėje bene ryškiausia figūra Klaipėdos LCC komandos polime. Ir apskritai rezultatyviausia ekipo žaidėja. Labai arti prikibusi Stepanova prie Bulanės. Neleidžia įkvėpti. Ir vėl atrodytų dvigubinama Locinėse, tai reikėjo gerai nusimesti kamuolį, tačiau to padaryti nepavyksta. Meškonytė, galinė linija, pulverė iš trijų taškų zonos, netikslus jos metimas, kohenima kamuolį. Pulverė čia turėjo erdvės, tačiau nusprendžia neforsuoti įvykių Latvę. O kohen patys kliūna už savo kojų ir šio perdavimo nesugauna.
minutės pertraukėlė skelbiama Palangos sporto centre. Kol kas čia Palangoje viso savaitgalio metu pranašingas skaičius yra 10. Visi trys mačiai baigėsi 10 taškų skirtumais, ar tai būtų pusfinaliai, ar tai būtų mažasis finalas. Būtent 10 taškų komanda skiria ir dabar didžiajame finale. Tiesa, jame dar lieka žaisti 6:40 sekundžių. Labai tikiuosi, kad šis skirtumas dar ištirps. Gal į kitą pusę dar 10 persivers. Nenorėčiau, kad tai būtų. Aš vat toj pat linkiu taiklių tritaškių LCC tarptautinio universiteto merginoms, Linai. Aš turėjau omeny, kad LCC 10 taškų išsiverš į priekį, o ne kad TTT 10 taškų. Teisingai, aš pat pagalvojau, kad Rygos TTT, ne taip supratau, kad man per daug būtų čia. Alocinėce. Mariu. Nėra dies, nugaro artėja krepšio link prieš klave. Ir pritrūksta, vėl pritrūksta užsibaigimą. Maisa dies buvo čia, taip. Taip išeina, kad patrukdė vieną kitą ir labai susigrūdusių daug žaidėjų buvo po krepšiu. Niekaip nepavyksta vėl ženkliau priartėti klaipėdėtėms prie tikrai galingo Rygos klubo ginančio titulą čia šiandieną Palangoje, o Gabija Meškonytė ir toliau. Toliau traukia Rygos klubą pergalės link. Lietuvė turi labai kovingą charakterį, jį ir demonstruoja. Na ir jeigu Rygos TTT universitetas iš kovos pergalę, Meškonytė, viena iš realiausių pretendenčių be abejo ir MVP. Apdovanojama, aišku, yra Rieva Pulverė, tiesa, į pusfinalį nebuvo tokia. Užtikrinta kokia finale. Na, Gabija Bidinas puikiai demonstruoja savo formą. Na, aišku, dar finalas nelaimėtas. Raulų Šedytė. Vitskaitė. Daryti keliai būdos aikštelės link pačiai. Slavickaitė ir Rolušaitytai tarsi tų kelių ir buvo, tačiau paskutinėje atakos fazėje gauna bloką. LCC ekipos polėje. Dar kartą ši situacija. Perdavimas tarp dviejų žaidėjų labai geras, bet Kaugen sugeba atsidurti laiku ir vietoje 3:20. Locinėtse po driblingo iš trijų taškų zonas. Wow. Keuras. Vau, wow, vyva. Lik girdėtų, ką sakau, palinkėjau ir yra. Na, kuriai dabar linkiu. Elizabetei mes tris taškus, įdomu, išsipildys ar ne? Pirmiausia, reikia apsiginti dabar LCC komandai. Kohen, iš Dijas. Na, kai nesimato numerio, iš tiesų sunku nustatyti, kuris esi Dijas ten po krepšiu. Čia tai buvo Majis Dijas. Faktas, jos labai panašios abi. Dabar tik Maisa ir yra ant parketo. Majara užleidusi vietą aikštė Gerdai Rūlušaitytė. Būtent šios trys polėjos, šios trys aukštūgės rotuojasi tarpusavėje Klaipėdos ekipoje. Skirtumas vienženklis, 5:11. Atakai lieka tik tai 4 sekundės. Išsimesti nepavyksta. Ir dabar minutės pertraukėlės prašo Martinas Gulbis.
Klaipėdos krepšininkams pavyks tarp pertraukos išlaikyti solidų pataikymą iš trijų taškų zonos, 9 tolimi metimai iš 16. Tiesa, Rygos klubas taip pat pagerino savo įtaiklumą, jau 5 tritaškai iš 15 bandymų. Ir na, Rygos pranašumai atsiranda ir iš kitų statistinių rodiklių, jos ir klysta rečiau. Bent jau šiek tiek neįvaržovės, 13 klaidų prieš 18 ir net 14 antrųjų šansų sukūrė TTT. Tas rodiklis, tas pranašumas išryškėjo būtent antroje rungtynių dalyje TTT žaidime. Rygos TTT treneris atrodo ramesnis. Tas atstumas, matyt, taškų duoda jam ramybės. Keletas klaidų ir Martinas Gulbis vėl, manau, paleis nuo savo emocijas. Čia Bulanė, palygalinė linija. Atskaitė, pražanga polime užfiksuota dar prieš metimą ir neteisimą įsadėjęs. Jeigu taip, tai penktoja asmeninė ar rolų žaidėti, pražanga rolų žaidėti. Tai net tokia didelė problema. Dar nėra surinkusi daug pražangų. Gerda. Dėjas tai būtų paskutinioji pražanga, Gerdai tai tik pirmoji. Na, Latvijų komandos fanai stebi įtemptas rungtynes, palaiko. Ir gan nemažai jų yra atvažiavusių. Pražanga prieš Pulverę, tiesa, tai dar prieš metimą užfiksuota nuobauda. Na, štai matome Latvijos krepšinio federacijos prezidentą, jis taip pat yra atvykęs. Yra, čia kaip matėme ir Vydas Gedvilas, taigi abiejų Baltijos šalių krepšinio galvas čia Palangoje. Stebi, palaiko, analizuoja. Apsigina LCC tarptautinis universitetas vėl. Nepavyksta Silai pataikyti iš gana neblogos padėties, užsibaigimo. Šiai polėjai tikrai trūksta iš artimesnės distancijos, bet ir vėl. Ir vėl su kamoliu bus Rygos klubas. Dar vienas susikurtas antrasis šansas. Tirpsta laikas, lieka 4 minutės 23 sekundės. Dar viskas įmanoma. Ar atrodytų, na, nėra pati žemiausia ar fiziškumo stokojanti komanda LCC. Čia varžovės sugeba kurtis tuos antruosius šansus, sugeba rinktis kamuolius polime. Kaugant prieš Raulų Šaitytę. Nėra pražangos nei polime, nei gynyboje. Na, buvo puslankyje, be abejo, jau Raulų Šaitytė dėl to. Na, išsistūmė ją taip agresyviai. Ir vėl ženklis skirtumas. Raulų Šaitytė. Locenice. Įsadėjęs, geras jos pardavimas šortrolė, tačiau spėjęs susirotuoti Rygos krepšininkės. Agresyvus jų žaidimas palieka tiesiog be metimo Klaipėdos krepšininkės. Pritrūko ten šiek tiek greitesnio, sakyčiau, judesio iš Gerdos Raulų Šaitytės. Ten jau greičiausiai reikėjo užbaiginėti ataką, o Palangoje dar vieną minutės per trukėlę. Dviženklis skirtumas tarp komandų Palangoje. Visų užmetu akį į tribūną šią sporto centre ir na džiugu matyti jas užpildytas praktiškai pilnai. Aišku, Palangos sporto centras, galima sakyti, tikrai nėra toli gražu pati didžiausia arena Lietuvoje. Tačiau matyti sirgalius, matyti gausiai užpildytas tribūnas moterų krepšinio rungtynėse, na tikrai yra labai smagus ir netoks dažnas reiškinys vis dėlto dar Lietuvos krepšinėje. Smagus savaitgalis buvo Vilniuje, Džipe.
kur vyko karalienės taurės kovos, dabar kažkas panašaus čia Palangoje. Ši arena talpina apie 1000 sirgalių. Na tai apie porą tūkstančių yra. No, geras palaikymas, tikrai, abiejų komandų. Meškonytė, nepataiko Gabija dabar, dar palikdama, tai vilties Klaipėdos ekipai. Ambulainė. Ir perdavimas Latvijos ir galiams. Latvijos ir galius labai imitavo smarkiai. Keitė spalvas, apsivyniojo vėliavą ir perėmė vieną kamuolį, taip išeina. Niekas jam jo į statistikos protokolą, tik neįrašys. Bet klaida. Klaipėdos LCC universitetas įsirašo ir būtent klaidos ir toliau. Yra viena iš didesnių problemų. Kaugen. Viens prieš vieną. Aktyviai. Daug tokio žaidimo. Čia ir pražiopsota klave. Jo įsikirtimas be kamuolio. Rygos tada artėja prie apginto čempionų titulo. Taip po truputį užtikrintai rodo savo meistriškumą. Palilytė. Ar vėl bandyma žaisti high-low. 3 sekundžių teisiklės pažeidimas. Įdomus vėl momentas. Atrodė, kad Maisa vieną koją laikė už baudos aikštelės ribų. Tačiau faktas, kad arbitrai matė viską iš arti. Ir dar vieną klaidą. Na, jau 13. Paliulytė. Ar spės, nespėja pereiti. Ir žingsniai, ir nebūtų spėjusi pereiti iki aikštės pusę per 8 sekundės. Rygos komandos žaidėja. Ir patogus kamuolio išsimetimo kampas. Na, galima suorganizuoti gerą ataką. Slavickaitė. Pulanė. Pražanga prieš ją, Rygos tada tai išnaudoja visą pražangų turėtą rezervą. Šiame kelinėje ketvirtojo komandinė tiesa laiko. Lieka jau tik 2 minutės 26, o Locinets vietoje Paliulytės. Ir na, dabar jau turbūt nieko kito nelieka, kai bandyti atidaryti tolio šaudžius pabuklus. Klaipėdos komandai. Kito varianto nematau, reikia bandyti fortūną gaudyti už uodegos. Dės, bando išvesti Slavickaitę metimui pati. Majara galiausiai bandė priimti kamuolį, tačiau klaida gena klaida ir Klaipėdos ekipos viltis bliūkšta. Minutės per trukėlės dar prašo Gulbis. Minutės 25 sekundės lieka iki varžybų, iki rungtynių pabaigos. Na ir įdomu, kokį planą gali pasiūlyti treneris LCC merginoms. Aš tikiu, kad bandys atakuoti iš toli, nes rezultatas minus 13, kitų variantų nėra. Tas pataikymas iš toli šiandieną tikrai dar leidžia laikytis. Leido bent jau laikytis didžiąją dalį rungtynių klaipėdietėms, tačiau pastaruoju metu nebesusikūrė tų progų, kokios jos buvo, na, 2,5 kėlinio, sakykime taip, šiame mače. 9:30:16, rezultatas, švelniai tariant, kokybiškas. Ir matosi, kad tos mūsų taiklerankės merginos yra ginamos žymiai arčiau ir tų tritaškių taip lengvai išsimesti nebepavyksta. Pozicinė dabar jau TTT komandos ataka, skubėti Latvijos neturi kur, jos kontroliuoja. Rungtynio eiga, klave, prieš užšaityti nugarą. Kaugen, vidutinį metimą smagu turi Kaugen, tačiau šį kartą nepataiko į Bulanę. Trumpinti be abejo atakas, reikia LCC. Greiti sprendimai, greiti metimai. Dar gali būti tas šiaudas, iš kurio galima griebtis. Bauda išprovokuoja Bulanė. Bet žiūrint realiai, šansų turime nedaug.
Na, džiugu dėl Bulanės atsigavimo šiame finale, labai sunkus buvo pusfinalis jai. Nieko nepavyko susimesti, buvo ar keletas grubių klaidų. Dabar finale jį ryškiausia. Ir visi komandos žaidėja. Ir iš arti, ir iš toli, ir baudomis. Puikus pataikymas iš žaidimo, 6 metimai iš 10. Kas kitas negali pasigirti tokių gerų pataikymo procentų LCC komandoje. Net jeigu ir laimės Rygos TTT, šiuo atveju laimingos matyt bus abi komandos. Na taip, rezultatas geras, patekimas į finalą, LCC komandai yra dėlis laimėjimas, tačiau faktas, kad likti laimingam pralaimėjus vis tiek yra gana sudėtinga, merginos labai norėjo šios pergalės. Aišku, po kiek laiko ta antra vieta įrašyta Wikipedijos puslapyje bus gražus atsiminimas. Šiandien klaipėdėtis atvyko su kitais, norai čia. Na, jų užsivedimas, charakteris ir tikrai noras didelis trykšta tom emocijom aplink labai gražu žiūrėti. Rungtynės tikrai yra labai įdomios. Juolab, kai ir mačas visas finalinės ketvertas vyksta taip arti namų, o šalia Klaipėdos, visų pirma pusfinalė laimėtas Klaipėdos derbis finale. Metamas iššūkis Europos taurės 8 komandai. Labai tikiuosi šia apie tą idealią situaciją, kad pavyks dar sukurti keletą smagių atakų iš toli ir... Vatskaitė, Raulušaitytė iš 3 taškų zonos, ar bus smagu? Galbūt dar ir bus, kadangi kamuolį puolime atkovoja Bulanė. Čia vos nepažeidžia dvigubo varymo taisyklės į Slavickaitė, dar vienas šansas. Na ir neišnaudoja savųjų progų dabar Klaipėdos ekipa, dar galėjo įpūsti šiek tiek vilties klaipėdėtis į intrigą. Na ir paskutinė minutė prasidėjo šiuose rungtynėse. O tai matyt, aš paliksiu tave pabaigti šias rungtynes ir išeisiu medžioti. Greičiausiai Gabijos Meškonytės. Greičiausiai Gabijos Meškonytės. Intriga šiame Biosil Baltijos moterų krepšinio lygos finale jau galutinai panaikinta 11 taškų pranašumą turi Rygos TTT ekipa. Po ilgosios pertraukos Latvijos išsprendė visus savo galvosūkius šiame kelinyje. Mažiausias rezultatyvumas, tarsi LCC demonstruoja visai neblogą gynybą, praleido vos 10 taškų, tačiau pačios Klaipėdos komandos žaidėjos surinko vos 8. Rungtynės labai gerai pradėjo Klaipėdos krepšininkės, jos netgi pirmavo po pirmojo kėlinio 23-17, tačiau į pertrauką jau 5 taškų pranašumą išsinešė TTT ir nuo to momento žingsnelis po žingsnelio kaladėlė prie kaladėlės lipdė savo į pranašumą. Čia Bulanė, tikrai spindinti šiandieną Klaipėdos komandoje, tiesa dabar žingsniuoja į laidelį įrašytą į jo statistikos protokolą. Nuo varžovių gretose Gabija Meškonytė, viena iš rezultatyviausių su 15 taškų, nors naudingumo balų vos 5, tačiau ji patraukė savo komandą labai svarbiais momentais, tačiau 2 taškis. Trečio ketvirčio pabaigoje buvo labai skaudus, padidinęs skirtumą nuo 7 iki 9 taškų ketvirtajame kelinėje vėlgi. Porą jos metimų galutinai, sakyčiau, ir uždarė šį mačą. Nors MVP šio finalinio ketvirto buvo su kamuoliu ką tik. Turbūt nekyla abejonių, kad Ieva Pulverė bus renkama naudingiausia žaidėja čia Palangoje. Čia dar išleidžia ir jaunasis savo komandos žaidėjas dabar Martinas Gulbis. Ir Kilpė ir Grausia pasirodo ant parketo. Ir netgi pasirodo Kaira Lambert, krepšininkė, kuri šiandien negali žaisti dėl traumos. Įdomus momentas, kad Lambert metama į kovą likus 14 sekundžių. Tai yra komandos lyderė, finalą praleidusi dėl traumos. Tačiau
Ji įsirašo taip pat savo pavardę tarp žaidusių krepšininkių finale. Ir smagus tikrai toks vaizdas ir toks ėjimas iš Martino Gulbio pusės. O dabar jau Rygos TTT komandos pergalė šokis. Pats Martinas Gulbis, netgi ašaros šio stratego veidė. Kiek daug reiškia Baltijos moterų krepšinio lygos čempionių titulas šiam strategui. Atrodytų Rygos TTT ryškus favoritas. Komanda turėjusi gerą tarptautinį sezoną Europos taurėje. Atvykusi kaip ryškių favoritė į Palangą. Tačiau Martinas Gulbis dabar, na, brangiausio žmogaus, turbūt arba bent jau vieno iš brangiausių žmonių glėbyje. Galbūt ir patarimų tėčiui dalina. O dabar Rima Valentinė jau ir turi interviu paruošęs su Gabija Meškonyte. Labas, mėla Gabija. Šiandien fantastinės rungtynės. Papasako, kur tos stiprybės tavo komandos, kad būtent jūs šiandien čempionės? Tai manau, finalai netrūksta tos motivacijos, viską, ką turėjom, atidavėm, buvo traumuotų, tai visą susivienėm ir ką galėjom, tą geriausiai padarėm šiandien. Išduok paslaptį. Tikrai turi tam tikrą receptą, kada ruošiesi rungtynėms. Ką valgai? Kaip ilsiesi? Kokios emocijos? Kaip susikoncentruoji? Reikia makaronų daug pavalgyti, tai iš karto geriau žaidžiasi. Aš pritariu, makaronai geras dalykas. Tai linkiu kuo didžiausios sėkmės. Labai tave mylim. Ačiū, ačiū. Pergalės receptas vis dėlto yra nekrienai, kaip kalbėjo Rytis Višniauskas. Pergalės receptas yra makaronai. Tai atskleidžia Gabija Meškonytė. Apdovanojimų ceremoniją jūs galėsite stebėti TV3 Play platformoje, TV6 eteryje. Jau turime atsisveikinti su jumis visą savaitgalio metu. Buvau aš Tautvydas Kubilius. Ką tik jūsų ekranuose matyta Lietuvos legendinė krepšininkė Rima Valentinė. Ir sveikinimai dar kartelį Gabijai Meškonytei, jos artimiesiems bei Rygos TTT komandai ir be abejo Klaipėdos LCC klubui su antraja vieta. Iki greito.
huge thank you to the Palanga City Municipality. And also, we would like to say a huge thank you to our sponsor, BioSil. Can we get a round of applause for Palanga City and BioSil? And now, ladies and gentlemen, we want to congratulate and honor the best players of the entire season. So let's begin with the player who got the best three-point field goal percentage. And the player who has the hottest hand when shooting from downtown is Ieva Pulvere of Team TTT Riga. The award is presented by Women's Baltic Basketball League President Arvidas Klovas and Alvidas Jotis. And now, a big round of applause for a player who dominated the boards and secured the title of the best rebounder of the season. And the queen of rebounds is Anna Liepina of Team Daugpilis University. Now, let's give a huge congratulations to a player who consistently showcased their defensive power and led the league in steals per game this season. And the player is Dominika Palulite, LCC International University. Now, let's give a round of applause to a player who led the league in assists per game this season, showcasing exceptional court vision and teamwork. Dalia Donskihytė, Vilniaus Kibirkštis. And now let's recognize the player who led the league in blocked shots. The queen of blocked shots is Luiza Šepte, Riga Stradins University. Unfortunately, she's not here today. So we will move on and let's give a big round of applause to our top scorer of the season, whose incredible talent and determination have lit up the scoreboard after game. Our top scorer of the season is Cassidy Rose Michalko, Šiaulių Šiauliai Vilmers. And finally, let's give a huge congratulations to our Women's Baltic Basketball League MVP of the season, whose outstanding performance and leadership have truly made a difference on the court. And the MVP of the season is Cassidy Rose Michalko, Šiaulių Šiauliai Vilmers. The award is presented by Women's Baltic Basketball League President Arvidas Klovas and Alvidas Jotis. And now we will begin the ceremony, award ceremony of this Final Four. Women's Baltic Basketball League, fourth place, Vilniaus Kibirkštis. Number 0, Cynthia Aukštikalnytė. Number 1, Daniela Paunksnytė. Number 4, Victoria Babich. Number 6, Morgan Pullins. Number 9, Gabriele Šulske. Number 12, Eglė Zabotkaitė.
Number 13, Taisija Udodenko. Number 14, Ugne Grigaliūnaitė. Number 19, Livija Sakevičiūtė. Number 35, Daugėlė Ūsė. Number 42, Agnė Černeckytė. Number 44, Dalia Donskihytė. And number 77, Justina Miktaitė. Head coach Egidijus Ženevičius. Lukas Danilevičius. Assistant coach Sandra Linkevičienė. Physical coach Edgaras Jankauskas. Sport director Arnas Labuckas and director Donatas Srutulas. And now the third place of Women's Baltic Basketball League. Klaipėdos Neptūnas Amberton. The award is presented by Lithuanian Basketball Federation President Vidas Gedvilas. Number 1, Urtė Čižauskaitė. Number 5, Viktorija Balaban. Number 6, Marija Delgado. Number 7, Justė Mockevičiūtė. Number 10, Uljana Datsko. Number 11, Team Captain Rūta Stipra. Number 13, Marina Solopova. Number 15, Saulė Globytė. Number 17, Urtė Ratavičiūtė. Number 22, Amanda Okodua. Number 23, Brigita Sinickaitė. Number 30, Audronė Zdanevičiūtė. And number 71, Saulė Mikelionytė. Head coach, Martynas Airošius. Assistant coach, Kamilė Meckutė. Physical coach, Laurynas Juškevičius. And Gabrielė Čeponytė. And now, second place of Women's Baltic Basketball League, LCC International University. The award is presented by Women's Lithuania Basketball League Director Alvydas Jocys. Number 1, Karolina Drakšaitė. Number 2, Neda Pletkutė. Number 3, Urtė Slavickaitė. Number 7, Lyva Linina. Number 8, Gerda Raulušaitytė. Number 10, Elizabete Bulane. Number 11, Katerina Dike. Number 12, Vanya Petrovic. Number 13, Emilija Vaitkutė. Number 20, Majara Pereira Diaz. Number 23, Lina Lotinietė. Number 28, Polina Korbut. Number 31, Maisa Pereira Diaz. And number 99, team captain Dominika Paliulytė. Head coach Vilius Stanišauskas. Assistant coach Lina Brazdikytė. Scout coach Gytis Krugelevičius. The head of the team Marius Tamolis and physical coach Robertinas Vilimas. And now, our top five of the final four. Let's give a round of applause. Eglė Zabotkaitė, Vilniaus Kibirkštis. Please step forward. Viktorija Balaban, Neptūnas Amberton. Lina Lotinietė, LCC International University.
Ieva Pulverė, TTT Ryga. And Gabija Meškonytė, TTT Ryga. The award is presented by Cascada representative Sandra Gurske. One more time, let's give a round of applause. This is your top five of the Women's Baltic Basketball League Final Four. And now it's time to find out who is the most valuable player of this Final Four. And once again, Ieva Pulverė, TTT Ryga! The award is presented by Women's Baltic Basketball League President Arvidas Klovas. And now, the winners, first place of women's basketball, Baltics League, TTT Ryga! Number one, DC! Number two, Madara Kilpe! Number four, Tina Grausa! Number six, Evelina Otto! Number seven, Gabija Meškonytė. Number eight, Kaira Lambert. Number nine, Aleksandra Stepanova. Number 12, Vanessa Yasa. Number 15, Ieva Pulverė. Number 25, Margot Claveau. And number 35, Louise Sila. Head coach, Martin Žgulbis. Assistant coach, Valdis Razumovskis. The award is presented by Secretary General of Latvian Basketball Association, Kaspars Ciprus, and Director of Latvian Women's Basketball League, Liga Goldmane. And now, TTT Ryga, are you ready? This is cherry on top. Team captain, please step forward and take the Baltics Women's Basketball League Championship. One more time, give a round of applause. TTT Ryga! We would like to thank everyone who have been here all this weekend. Norime dar kartelį padėkoti visiems šį savaitgalį susirinkusiems ir stebėjusiems stipriausias kovas Baltijos. We'll be right back.
We'll be right back.